Mes už laisvę kovosim. Už mūsų žemę. Už teisybę. Už bobas mūsų. Ir vaikus narglėtus. Žemaitė. Born as a slave. Arnos pavardė. His honor was all he had. His love for the powerful landlord's daughter is doomed. Baudžiauninkas, Kristina. Tu laištininkas. But the world has changed. Zaraz pasirašė manifestą. Žiūrėk, nes tam leisiu na ponia! Už kūnko. Už šitą žemę. Now. One man. Nėra jokios laisvės. Saras kariuomenė išsiuntė. Fights against many for the one thing he ever dreamed of. Už laisvę galiu kvėpuoti! Freedom. Greatest hero and Robin Hood of the East comes to life in an epic adventure. Slovenia! Auksinė!